Sveiki, gerų naujienų televizijos eteryje startuoja nauja laida Vasaros enciklopedija, kurioje matysite įvairius specialistų patarimus, įvairias pažintines keliones, bei receptus ir daugybę kitų patarimų. Taigi kviečiu žiūrėti, na, o šį kartą mes jums paruošėme. Kaip išsirinkti sodybą poilsiui? Pramogos Anykščiuose. Išbandysime labirintų parko atrakcijas, lipsime į medžius ir bandysime įveikti nuotykių parko trasas, taip pat receptai iškilai į gamtą. Nusprendus vasarą pailsėti prie ežero, dažniausiai skubama ieškoti ir sodybos šalia jo. Tad kaip išsirinkti tinkamą sodybą, į ką atkreipti dėmesį, apie tai bus ir mūsų reportažas. Mes apsilankėme kaimo turizmo sodyboje Svajonių dvaras, kur pripažinsime, šis gamtos kampelis mums paliko išties didelį įspūdį. Apsupta miškų šalia paslaptingo Keršio ežero, Pakeršės kaime įsikūrusi kaimo turizmo sodyba Svajonių dvaras. Tai vieta, kur pavargęs kūnas pailsi, nerami siela randa ramybę, o įtemptas protas atokvėpi. Vieta, kur gamtos apsuptyje lengva atsipalaiduoti, rasti ramybę ir harmoniją. Sodybos šeimininkas ponas Gintaras pasakoja, kad šią sodybą įkūrė, kai abu su žmona nusprendė pabėgti nuo didmiesčių triukšmo. Pati sodyba Svajonių dvaras atsirado 2007 metais, kada aš iš Kauno, žmona iš Vilniaus, nusprendėm čia įsikurti ir pastatyti kaimo turizmo sodybą. Pati sodyba čia įsikūrė tokiam labai apleistam kampelyje. Visur čia buvo dilgėlynai, senoji sodyba buvo negyvenama, tai tiesiog reikėjo kokių 3 metų, kad pastatyti eilę pastatų. Pirmoje eilėje statėsi pirtis, po to statėm pokylių namą, poilsiautojų namelius. Ant pačio galo pastatėm savo administracinį pastatą. Tai šiuo metu sodyba Svajonių dvaras priema apie 50 žmonių, jeigu tai reikėtų švęsti šventes. Poilsiui turime 4 namelius, tai nuo sekmadienio iki penktadienio labai yra populiarus pas mus poilsis. Ir poilsiavo dažniausiai 4 šeimos, tada jie jaučia tikrą ramybę, tikrai pailsi atvažiavę iš miestų. Na, o nuo penktadienio iki sekmadienio vyksta renginiai, dažniausiai vestuvės. Vėlgi vestuvės pas mus mėgsta švęsti dėl įvairių priežasčių. Viena iš tokių, sakysim, jaunieji čia gauna visą paketą paslaugų, tai ir salės dekoravimą, ir maitinimą, ir netgi šokių pamokas, kas jiems būna labai keista ir ta prasme, viską vietoj. Sodyboje įkurtas žvejų namelis retai kada būna tuščias. Mačia vieta ypač pamėgė žvejai. Ir ne veltui, ponas Gintaras pasakoja, kad čia pagaunama įspūdingų laimikių. Pati sodyba yra įsikūrus pusiasalyje. Iš vienos pusės yra ežeras, iš kitos pusės yra mūsų tvenkinys, užtvenktas toks upelis. Tvenkinį yra labai daug įžuvinta žuvies. Nu, ir ežere taip pat laimikiai didžiuliai įspūdingi būna. Tai didžiausia lydaka yra pagauta šitame ežere 16,9 kg. Karpis, arba tiksliau vadinkim jį, nu, gal ne karpis, tai yra sazanai jau šitame ežere. Tai čia šį ežerą tikrai net žino daugelis karpininkų, žvejų, kurie užsiema grinai šitą žvejybą. Tai čia irgi įspūdingi laimikiai iki 20 kg pagaudavo. Svajonių dvaro šeimininkas juokauja, kad šioje vietovėje net gamta veikia kitaip. Čia apsilankius tokia labai dvelkia ramybė. Ir jūs minėjot, kad tai yra tarsi dievo užmirštas kampelis, kuriame netgi lietus gana retai pasirodo, ar ne? Nu, lietus tikrai paskutinius 2 metus su vasara mažai jo būna ir iš tikrųjų bėda gal net yra, kadangi sunkiai kas ir auga. Pavyzdžiui, grybautojam tai praeitais metais čia nelabai nepasisekė, šiais metais, manau, irgi nepasiseks, nors gal dar ir pasiseks. O šiaip dar iš tokių
veiklų, kur mes stengiamės sudominti ir poilsiautojus, ir tai irgi kažkoks yra mūsų verslas. Tai pačioj sodyboje yra kepama naminė duona, tikroji moliniai krosniai kepama kiekvieną trečiadienį ir kiekvieną ketvirtadienį Kauno Vilniaus gyventojai tą duoną gali nusipirkti ūkininkų turguose. Taip pat mūsų svečiai ją gali įsigyti. Tai duona tikrai skani. O kita tokia veikla, hobis mūsų yra sodybos. Tai gaminam naminį vyną. Naminis vynas gaminamas kelių rūšių. Tai iš įvairių uogų. Tai sakysim, paklausia, iš ko gaminama. Aš dažnai juokaudamas sakau, iš lietuviškų vynogių parodau juodųjų serbentų krūmą. Arba baltąjį vyną gaminam iš šiaurietiškų vynogių. Tada parodau agrastų krūmą. Tai žmonės būna labai nustebę. Nors daugelis lietuvių yra pamėgę užsienio kurortus ir neįsivaizduoja poilsio be jūros, prabangių viešbučių, tačiau į svajonių dvarą gan dažnai atvyksta net iš pačių tolimiausių pasaulio kampelių. Ir čia jiems tikra egzotika. Kada, tarkim, poilsiautojų srautą, pajaučiat, kada jau lietuviai pradeda planuoti atostogas? Ir ar savo sodyboje galim, išvystate, tarkim, ir užsieniečių poilsiautojų? Didžiausias srautas poilsiautojų tai yra Liepa rugpjūtis. Visi lietuviai planuoja atostogas Liepa rugpjūtį. Anksčiau maždaug 100% visų poilsiautojų buvo lietuviai. Paskutinius 3 metus mes pastebim didelę tendenciją, kad atvyksta iš įvairių šalių, iš netgi tokių egzotinių šalių kaip Kinija. Ir tikrai nemažas srautas, juo labiau, kad praeitais metais Anykščių lajų tako projektas ypatingai daug pritraukė, o mūsų sodyba nėra toli nuo šio objekto. Tai ypatingas srautas yra Latvijų Baltarusių šiais metais ir praeitais metais. Taip pat atvyksta prancūzai, vengrai, vokiečiai. Tai vat šitos artimos kaiminės šalis, skandinavai taipogi atvažiuoja dažnai. Jie turbūt kompensuoja tai, kad Lietuva mažėja, iškeliauja į kitas šalis mūsų tautiečiai, tai poilsiautojų srautas keičiasi ir keičiasi jisai daugiau kaip internacionalinė prasme, keičiasi šalis. O kas, tarkim, tuos poilsiautojus, na, jeigu jau iš Kinijos atvažiuoja žmonės, ar ne, tai kas juos labiausiai stebino, tarkim, at jūsų sodyboje? Kiniečius labiausiai nustebino tai, kad didžiulė ta gamta, jinai praktiškai jiem atrodo kaip laukinė, jie pripratę, kad pas jų kvadratinė metre yra 3 kiniečiai, o čia jie yra 10 ir visoj sodyboj vieni, tai juos tas labai stebina. Labiausiai stebina tai, kad jie čia jaučia tylą, gamtą, ramybę, ko gyvendami, sakysim, urbanistiniuose Kinijos miestuose jie to neturi. Visai šalia sodybos tyvuliuojantis Keršio ežeras unikalus. Sodybos šeimininkas juokauja, kad šis ežeras tarsi pasienis. Šitas ežeras yra unikalus tuom, kad jis yra geomorfologinis draustinis. Geomorfologinis draustinis, tai vienas, jisai susiformavęs yra ledynmečiais. Dar jis vadinamas Rininiu. Jo gylis yra 42 metrai. Aš kartais juokauju, kad į plotį ar į gylį tai yra panašiai tas pats atstumas. Ežero ilgis yra apie 1,5 kilometro, jis nėra didelis, 12 hektarų, bet kadangi jis yra gilus 42 metrai, tai niekada žuvis neišala šitame ežere. Ir šiame ežere tikrai pagaunama yra visokių tokių žuvų, kur kartais net nustembi, žiūri ir bandai atpažinti, kas tai per žuvis. Šis Keršio ežeras susideda iš 2 ežerų. Šiaip toliau sekantis dar vienas yra Keršio ežeras. Čia yra grandinė ežerų, kurie susisiekia vienas su kitu ir yra paskelbtas Baldono geomorfologiniu draustiniu. Šitame ežere dar yra įdomu tai, kad jeigu nusileist iš mūsų pusės prie pirties ir bristi į ežerą, tai jeigu stovi ant kranto, tai esi Anykščių rajone. Įbridai į ežerą, jau tu patenki į Molėtų rajoną.
Polisis gamtoje sveikatos energijos puikios savijautos šaltinis. Praleiskite atostogą, savaitgalį ar pusdienį sodyboje Svajonių dvaras ir pajusite, kaip į kasdieninę savo aplinką grįžtate žvalesni ir atjaunėję. Turbūt nerastume nei vieno vaiko, kuris nebūtų įlipęs į medį, juk iš čia atsiveria visiškai kitokia aplinka ir kitoks nuotykių pasaulis. O kurgi galima patirti visus šiuos potyrius kartu su šeima? Mes apsilankėme Anykščiuose nuotykių slėnyje, kur įrengtos medžių viršūnėse trasos, kurias gali įveikti tiek vaikai, tiek tėveliai. Kviečiame pasižiūrėti ir jūs. Dainuvos nuotykių slėnis įsikūręs Anykščių šilelio prieglobstyje ant Šventosios upės kranto, tai pramogų ir nuotykių pasaulis po atvirų dangumi. Kai atvykome į parką, čia jau būriavosi daugybė šeimų ir netrukus supratome kodėl. Vaikams čia tikras rojus, kur jie gali laipioti, strikinėti, čiuošti ir tiesiog išsidukti, o tėveliams pramogo suteikiančios adrenalino ir naujų jėgų antplūdį. Laipinės įkurtos tarp ilgaamžių ir tvirtų medžių, tai kone ideali vieta laipiojimo trasoms. Pas mus yra 6 trasos, nuo 6 trasos visos trasos sunkėja. Tai žmogus gali pasirinkti trasą pagal savo galimybes. Tai žodžiu, 6 yra sunkiausia, 1 lengviausia. Visų trasų bendras ilgis sudėjus yra maždaug apie kilometrą. Kiekvienas lankytojas, nesvarbu koks jo amžius ar fizinis pasirengimas, čia išsirenka sau tinkamą trasą. Visokių būna ir didelių, ir mažų, ir senesnių. Šiaip nuo fizinio pasirengimo daug kas priklauso. Tai kaip jūs pastebit, koks tas mūsų lietuvių fizinis pasirengimas? Šiaip gana neblogas. Drąsus tie lietuviai. Užsieniečiai šiek tiek prisibija. Bet lietuviai drąsiai eina. Mes duodam laiko 2,5 valandos. Šiaip, jeigu būna didesnė grupė, tai to laiko kartais net pritrunka, tai nieko atleidžiam. Bet šiaip, jeigu dviese einam, tai to laiko pilnai užtenka. Nu, šiek tiek reikia atsipūst, bet užtenka to laiko. Laisvės ir polėkio malonumą pajusite išbandę skrydį per Šventąją, kurio bendras ilgis net virš 300 metrų. Instruktorių šiose trasose įtvoverė, o ir stebinti šalies iš tiesų atrodo, kad visai nesudėtinga čia. Kad ir ši siena, nors ir stebint atrodo, kad sunku ją įveikti, tačiau pasirodo, ją įveikia net vaikai. Tai čia yra kibi siena, yra 6 skirtingos spalvos, tai reiškia, yra 6 skirtingos trasos. Tai reikia lipti vieną spalvą, tiek kojas, tiek rankos turi būtent vienos spalvos. Tai lipant mėlynais yra sunkiausia, tai ją įlipa labai mažai, o lipant bet kokiais, tai užlipa beveik visi. Sienos aukštis yra 9 metrai, tai prašom išbandyti. Pagrindinės saugos taisyklės gana paprastos, tačiau instruktoriai stebi, kad jų būtų nuosekliai laikomasi. Reikia sektis visur raudonus karabinus, jie pažymėti raudonai ir yra pažymėti antros taip pat raudonai, tai yra dar supaprastinta, kad nepamirštų žmogus. Ir jeigu viską klausysite, ką sako instruktoriai, tikrai bus viskas saugu. O būna tokių, kurie išsigasta aukščio ir sako lipti. Ar visgi čia įveikia aukščio baimė? Kai kurie įveikia, kai kurie tik užlipę jau nori nulipti. Visokių būna, bet dažniausiai veikia. Nes pamato, kad viskas yra saugu ir tiesiog persilaužia per savę. Bendra šeimos veikla griname ore, kartu įveikiami nedideliai iššūkiai, ugdo pasitikėjimą ir suartina visus šeimos narius. Juk nuotykių parkai ir yra projektuojami bei statomi taip, kad atitiktų visus šiuos poreikius. Profesionalų teigimų laipiojimas medžiuose padeda įveikti aukščio baimę, lavina pusiausvyrą ir stiprina raumenis, ugdo savisaugą, pasitikėjimą ir tarpusavio santykius. Būtent todėl šį nuotykių parką galima drąsiai rekomenduoti įvairaus amžiaus vaikams ir suaugusiems. Keliaujame toliau po Anykščius. Dabar apsilankėme labirintų parke, kur laukia išties daugybė pramogų. Beje, daugelį jų išbandžiau ir aš, bet keliaujame pasižiūrėti.
kalbant apie labirintų parką, kiekgi čia yra tų labirintų ir ar jie labai sudėtingi? Jie nėra labai sudėtingi, yra trys labirintai, vienas lenktynių, du įėjimai, du išėjimai, jie yra abudu identiški, todėl gali žmonės lenktyniauti. Yra didysis labirintas su vienu įėjimu, plus du išėjimai. Reikia atrasti aikštelę medyje arba išėjimą link prūdo. Ir yra trečias apvalusis labirintas. Tai vienas iš įėjimas ir reikia atrasti viduryje aikštelę su suoliuku. Pasimesti dažnas pasimeta, bet atranda visi išėjimą. Nebuvo tokio atveju, kad tarkim reikėjo gelbėti ir eiti ieškoti, rodyti kelią? Žinoma buvo, bet išėję visi labai džiaugiasi. Na, o šis labirintas, kuriame dabar mes esam, kaip jis vadinasi ir ar mes čia teisingai einam? Taip, teisingai, čia mes esame lenktynių labirinte. Ir kaip minėjau pradžioje, jis turi du įėjimus ir du išėjimus, kuriame lenktyniauti turėtume. Todėl mes pasirinkome šiek tiek blogą kelią, reikėjo skirtingais abiem. Tai čia būna draugų kompanijos, kiek suprantu, ar ne, varžosi vieni pro vieną įėjimą, kiti pro kitą. Taip. Ir tas, kas pirmas išeina, tas ir laimi. Taip. Tai kiek maždaug pat šitą įmanoma, per kokį laiką įveikia žmonės? Per kelias minutės. Greitai. Greitai, dėl to ir vadinamas lenktynių labirinto. Jeigu su mažais vaikais, iš karto tiesių taikymų į vaikų žaidimų aikštelę. Nu va, ir išėjom. Išėję iš labirinto pasukome link kreivų veidrodžių kambario. Čia tikras smagumėlis. Save gali matyti įvairiausių formų. Šitas man labiausiai patinka. Tada va, šitas labiausiai žmonėm nepatinka. Kuris? Nu tai. Šitas? Jo. Šitas ne, bet šitas labiausiai patinka. Tik geriau įsižiūrėjus ir galvas sukasi. Va čia ir mintis buvo. Šitas grafiti, kad ne baltas sienas, bet tokie raibuliai šiek tiek tokie būtų. Vien dėl to už nugaras dar raibuliuoja. Žmonės garsiai čia būna. Ir čia jau juoko netrūksta. Žinoma. Didžiausias projektas, atverstas namas bus. Čia pas jūs bus? Taip. Atverstas namas? Taip. Ir kaip tai atrodys, va taip kaip čia? Realiai mes nusintėm nuotrauką, projektą, kad padarytų kuo panašesnį. Tai. Taip, principė toks bus. O tai kas ten laukia žmonių idėjus? Viskas atvirkščiai, taip. Keliaujame toliau, vos už kelių žingsnių šaudykla, kurioje galima šaudyti iš arbaleto, iš lanko ar dažasvidžio šautuvo. Pabandžiau ir aš taiklumą. Nu, šiek tiek dešiniau laikykit. Taip? Jo, ir va tada per va čia pagaukit va šitą ir nusitaikykit. Ir spausk. Opa. Visai kitą. Nepavyksta? Ne, jūs. Aš senai be šaudžių. Na, o dabar pasiruošimas skrydžiui su linu virš labirinto. Prisipažinsiu, iš pradžių man tai nepasirodė gera mintis, bet operatorius įnirtingai prašė gerų vaizdų. Nu ir visai nebaisu buvo. Po tokio visai nebaisaus skrydžio metas pažaisti ir mini golfą. Tiesa, tai daryti man teko taip pat pirmą kartą, tačiau manau, geriau pasitreniravus pavyktų kur kas geriau. Iš tiesų, čia pažaisti gali kartu visa šeima ir tai bus savotiškos varžytuvės. Be visų šių pramogų, kurias aš išbandžiau, labirintų parke taip pat gausų užsiėmimų ir vaikams. Jie gali ir traktoriukais važinėti, ir šokinėti batute, karstytis, plaukioti su vandens kamuoliais. Žodžiu, tariam like šiai vietai ir apsilankysim dar ne kartą.
Vasarą, kai nusprendžiate vykti poilsio į gamtą ar tiesiog į sodybą, pradedate sukti galvą, kaipgi ką greitai ir lengvai pasigaminti. Laidose Vasaros enciklopedija stengsimės jums parodyti kuo daugiau greitų ir lengvų receptų. Na, o dabar kviečiu pasižiūrėti, kaip greitai ir skaniai pasigaminti svogūnų marinatą bei skaniasias paprikas. Kai vykstame į gamtą į iškylą, dažniausiai neįsivaizduojame jos be šašlykų. Tačiau šį kartą ne šašlykų receptas, na, o pažadame juos parodyti ateityje. Tačiau prie šašlykų labiausiai dera svogūnėliai. Kaipgi juos greitai ir skaniai susimarinuoti, dabar aš jums ir parodysiu. Mums reikės svogūnėlių, cukraus ir acto. Šie trys ingredientai padarys tai, kad svogūnai taps išties dieviško skonio. Ir aš duosiu paslapti, kad net nesulaukus, kol iškeps šašlykai, šie svogūnai dažniausiai jau būna suvalgyti. Taigi, dabar ir pradėkime. Pirmiausia, mums reikalingas actas, kurio iš tiesų reikia tiesiog tik tam, kad apšlakstyti. Labai nepersistengim, na, manau, kad užteks. Dabar dedame cukrų. Dabar viską gerai išminkome. Na, taip minkant jau pasistengime, kad išsiskirtų ir svogūnų sultis. Viską gerai išminkom. Dar nepaminėjau, tačiau šiam marinatui taip pat reikalingi ir prieskoniai. Šiuo atveju aš naudosiu universalius prieskonius, kurių reikia taip pat labai nedaug. Aišku, jūs galite pasirinkti ir sau pagal skonį, tačiau man šiame marinate labiausiai tenka būtent universalus. Taigi šiek tiek apibarstome. Na, taip jau nepagailėkit. Aš manau, užteks. Ir dar kartelį viską išminkome. Aišku, pagal skonį galite taip pat dėti prieskonių ir to paties cukraus tiek, kiek jums norisi, tačiau patarčiau acto tikrai nepadauginti. Ir šis svogūnų marinatas yra unikalus tuo, kad iš karto paruošus taip pat jau galima valgyti, nereikia laukti nei valandos, nei dviejų ir jo labiau dėti šaldytuvą. Taigi, skanaus! Dažnai gamtoje norisi tiesiog kažko gaivaus ir žinomo sveiko. Na, užkandėlės tai gali būti pačios įvairios, tačiau šį kartą aš jums parodysiu, kaip galima greitai ir lengvai pasigaminti papriką, kuri dažnai netgi girdžiu sakoma, kad tinka vietoj bulvių traškučių. Paprikos tinka pačios įvairiausios. Šiuo atveju pasirinkau trijų spalvų, nes tiesiog, na, atrodo žymiai gražiau lėkštėje. Susipjaušiau juostelėmis, taip pat mums reikės universalių prieskonių. Žinoma, galima pakeisti ir pagal skonį tokius, kokius jūs mėgstate. Ir paprasčiausias salotų padažas. Šiuo atveju tai yra paprikų padažas tinkantis salotams, bet mes jį labai puikiai panaudosime būtent šiai užkandėlį. Taigi, susipjausčius paprikas, dedame universalius prieskonius. Dabar pilame padažą. Na, čia irgi tiesiog tam, kad, aišku, nepadarom labai jau skistai, bet, manau, turėtų užtekti. Na ir dabar, kaip ir prieš tai su svogūnėliais darėme, taip ir dabar šiek tiek paminkome. Štai paprikos ir paruoštos. Šis užkandis pagaminamas vos per kelias sekundės, tačiau patikėkite manimi, jis taip pat vos per kelias sekundės ir yra įveikiamas. Taigi, skanaus! Štai ir viskas, mėlėjai, ką norėjome jums parodyti šį kartą. Lauksime jūsų dėmesio ir kitoje laidoje. Ačiū, likit sveiki!